Šiuo metu ES susiduria su keturiais kriziniais karinių konfliktų regionais - aplink rytinės ir pietinės ES sienas. Jūsų manimu, ar ES pajėgi susidoroti su iškilušiais nesklandumais? Žinot, yra įprasta pasakyti, kad NATO šiuo metu yra pajėgi, sakykime, dalyvauti, pilnai dalyvauti ir valdyti situaciją dviejose karuose. Tačiau ES iš esmės užgriuvo, galima sakyti, daugiau krizių negu NATO. Ir užgriuvo tokiu būdu, kad nestabilumas, pilietiniai karai arba apskritai valstybių žlugimo procesai vyksta šalia jo sienų. Aš manau, kad ES pastarieji įvykiai yra dar vienas kvietimas iš tikrųjų apgalvoti savo galimybes, savo instrumentariumą, kokiu jinai gali veikti situaciją ir tikrai įvertinus situaciją pažvelgti į savo ateitį. Nes mano manimu, artimiausia ateitis ES visiškai nežada lengvų scenarijų. Nes tie konfliktai, kurie vyksta aplink ES kaiminystę, aš manau, kad jie pasiliks tokie ne vienus metus. O kitas dalykas, aš matau daug valstybių, kurios gali būti panašaus scenarijaus dalyvės. Kitaip sakant, tai kvietimas ES pagalvoti, kokia sąjunga, kokia organizacija jinai nori išlikti ateityje. Pabėgėlių krizė šiuo metu yra aktualiausias tikriausiai klausimas ES, kuris net truputį nustumė Ukrainos konfliktą. Jūsų manimu, ar ES orientuodamas būtent krizę tarp Rusijos Ukrainos arba Europos ir Ukrainos krizę, nepamiršo, kas darosi su jos pietinėmis būtent sienomis? Na, iš tikrųjų, aš visuomet stengdavausi išvengti konkurencijos tarp rytų kaiminystės ir pietų kaiminystės. Tačiau įvykių, kaip matome, scenarius mums pateikia taip. Tai konfliktas rytuose, staiga pietus paima viršų, tenai aktualesni įvykiai ir panašiai. Aš manau, kad netgi Graikija buvo nustaupta. Graikija, kuri eurozonos valstybė ir buvo šalia žlugimo, jau sakykime, slenkščio, bet pastarėjai migracijos ir pabėgėlių krizės srautai apimtis nustelbė viską. Tame aš matau galbūt kitą tiesningumą, kad laiku nesuvaldė krizės ir neinvestavė į ją tiek politiškai, tiek ir finansiškai pakankamai, ES dėja, bet leidžia tai ugniai įsibėgėti toliau ir dėja tada gaisras yra nevaldomas. Dar kartą noriu pasakyti, kad ES dažnai teisingai nustato krizės, sakykime, šaltinius, priežastis, bet dėja nesiima visų reikiamų būdų jais spręsti. Jūsų nuomonė, kokie galimi būdai taikiai spręsti šį konfliktą ES mastu? Aš manau, kad pats krizės mastas reikalauja nestandartinių sprendimų. Ir čia aš noriu pasakyti, tai yra pakankamai nepopuliarus dalykas. Deja, solidarios naštos arba naštos pasidalinimas solidariai šiuo atveju deja yra vienintelis neišvengiamas būdas. Tuo aš noriu pasakyti kitką, kad nenorėčiau, kad ši krizė tęstųsi kaip galima ilgiau. Ne, mums reikia kuo greičiau sustabdyti šitą krizę. Suprantat, kad susikūręs problemų mastas reikalauja nestandartinio įėjimo. Ir reikia pripažinti, kad aš tikiuosi, kad Lietuva pasielgs teisingai. Manydama, kad būdama periferijoje, pati gali susidurti su įvairaus masto problemomis, kada solidarumas taip reikalingas, o jisai formuojamas labai sunkiai. Lietuvos žiniasklaidoj girdima žodis, gal ne pabėgėlis dažniau, bet imigrantas. Ar jūs manote, kad yra tai neteisingas supratimas, Lietuvos žmonių klaidinimas? Labai teisingas pastebėjimas, nes iš esmės pabėgėlis tai yra pagal tarptautinės teisės apibrėžimą. Tai yra žmogus, kuris stengiasi išvengti iš esmės mirties arba tų aplinkybių, kur jis pasilikęs gali susidurti su rizika savo gyvybei, savo šeimai, apskritai gyvybei.
Migrantas yra kas kita. Mes pripratome prie migranto savokos labai greitai. Mes turime kiekvienas pažįstamų iš savo artimojo rato. Ir kartais manydami, kad tie žmonės vien tik tai nori geriau gyventi, mes klaidiname save ir kitus. Žmonės, didžioji dalis iš jų, yra tie, kurie bėga nuo mirties, stengdamiesi išlikti gyvi visais įmanomais būdais. Jūs pats asmeniškai neišvelgėt pavojų. Dabar žiniasklaidoje būtent šiandien ir užvakar pasigirdo, kad 4000 teroristų, teroristinio tarpo pabėgėlių, kurie būtent pasislėpė, infiltruojasi į Europą. Aš manau, kiekvienas žiniasklaidos pranešimą reikia tikrinti ir aš tikiuosi, kad saugumo tarnyboms tai nėra naujovė ar kažkoks tai atradimas. Taip gali atsitikti. Tačiau patys skaičiai man šiek tiek kelia abejonių. Sprendžiant pagal viską, islamo valstybė, valstybės kovotojai šiaip tęsia karo veiksmus. Ar jie dabar būtų suinteresuoti atitraukti savo pajėgas ir užleisti priešininkams teritorijas, galbūt strateginį momentą ir panašiai. Tačiau tikrinti reikia. Tuo pačiu aš noriu pasakyti, kad mes kartais persistengiame sutapatindami ir dėdami lygybės ženklą tarp pabėgėlių ir teroristų. Jeigu mes vadovausimės šitą logiką, tai mus tikrai apims totalinis baimės jausmas.